kitas visiems. Tai sakė, aprodė čia man top top vietas Alessundo, kur aš turėčiau važiuoti su dviračiu, na, bet čia netoli, ne, keli kilometrai tik tais. Tai pagalvojau, okei, po to vis tiek dabar, kai grįžinėsiu iš dalies, kaip susidariau maršrutą Kaune, tai turėčiau vėl grįžti 39, tada pagalvojau, o kam, tai pasitobulinau savo maršrutą, tai važiuosiu tokiu truputį aplinkeliu atgal, nes bet kokio atveju man reikės važiuoti atgal. Tai jo to susigaiš laiko ir papildomai kilometrų dasidės, tai pagalvojau, okei, reikia tada bent tą Alessundą čia truputį apsižvalgyti. Vėjuko yra, bet nelyja, tai gal pavyks ir droną pakelti. Nes visgi mano dronas, kaip rašo, parametrai iki 10 metrų per sekundę jisai gali skraidyti. Bet esu ir tarp didesnė vėjo skraidęs. Nu, einam, parodysi grožį. Sekmadienis. Ne, čia nenustepčiau, kad nedirbs. Bam! Nu gražu. Gerai čia įsidėsės taip. Jo, jeigu būčiau, va, tarp tų namukų ten, žinai, kažkur, tai jo, tada pakelčiau droną, praskriščiau, manau, palį vandenį. Bet dabar aš jau vėjukas toks rimtas, tai panešiotų mano dronelį. Aukščiausiam kalne su Diamond Gym gal susitiksim. Kiek kilometrų iki jo? Daug, negaliu pasakyti, žinai. Kokie? Porą šimtų. Trys gal? Keturi? Panašiai. Žinau, kad apie 6 valandą važiavom su mašinu. Aha. Nu tai man kokias 6 dienas. 5. Už savaitės. Gerai valgą. Laimingai. Iki. Viskas. Diamond Gym komandą palikau. Išlėkė sportuoti. Aš ir išlėkiau sportuoti. Matot, kaip kojytė sportuoja. Nuo kalniuko leidžiasi tik. Žiauriai smagu buvo. Gaila, kad nelaisvadienis, bet iš kitos pusės šiandien geras oras minimui, tai smagu ir minti, jaučiuosi atsigavęs, primaitino mane picom, dripsniais, žodžiu, gavau gerą angliavandenį užkromą, tai šiandien iš dalies kaip ir grįžtų to pačiu maršrutu, bet ne to pačiu maršrutu, nes aš atvažiavau už šito kalno 39. O čia yra senasis turbūt kelias, kitoje kalno pusėje, tai juo ir važiuoju, kad vaizdai nesikartotų. Ir jeigu viskas pagal planą, turbūt rytoj pasieksiu trolių kelią. Tai ten sukilimo daug turėsiu, tikėkime bus oras padarus ir tikėkime užminsiu. Nu, ir kasgi čia prie kelio? Šilbaravykis. Pakirmyjas. Ten dar. Tiesą sakant, pirmą kartą matau prie kelio grybų. Nors sako, Švedijoje, Suomijoje, Norvegijoje daug grybų, bet nežinau, turbūt aš per mažai dairausi, nes palei kelią tai jų nėra. Ir tokius smulkius keliukus nelabai nėra. Nors kiek žinau, patys skandinavai nelabai renka tų grybų. Iš kitos pusės čia sako tie lietuviai, kurie gyvena piečiau, tai čia gal dar nelabai pradėjo dykti. Bet keliukas gražus toksai lietuviškas. Pušelės. Nu, tik jeigu dar tokių kalnų nebūtų, tai tada sakyčiau tikrai lietuviškas. Thank you.
važiuoju čia miško tą keliuku. Žiūrėjau, mašina sustojus. Vyrukas prie jos taip žiūri mane, taip įdomiai. Ir taip pagavau. Ir dar trys vyrukai iš miško taip išeidinėjo su kibirais. Nu, supratau, kad grybauja tikrai. Bet taip galvoju, norvegai negrybauja. Bus lietuviai. Ir jau sako, sveikas, nes pamatė mano vėliavėlę važiuojant iš nugaros. Sakau, sveiki, sveiki. Tai darbuojasi Norvegijos statybose. Pašnekėjom. Sakė, kažkokia kosminė mano kelionė. Nesuvokiama. Sakau, rytoj turbūt jau privažiuosiu trolių kelią. Sako, tai leisės ar kilsi? Sakau, kilsiu. Taip pažiūrėjo. Sako, neįsivaizduoju. Sakau, viskas čia okay. Yra chill. Chill. Taip paklausinė apie maršrutą, panašiai pašnekėjom. 10 minučių pasilsėjau taip. Ir toliau kelią. Palinkėjau ras daugiau grybų. O jie man gero kelio ir kantrybės. Taptelėjau stotelį, nes viskas, jau nuvažiau iš 50 km, valgyt noriu, tai pasidariau sumuštinių, šį kartą turėjau sviestuko ir turėjau truputį to mačiukų iš kavinės, iš pizzerijos, tai biški prabangesni sumuštekai, kai tuškasiu, tai geriau bus, nes dabar tušiu skrandžiu važiuoju. Matyta vieta, ne? Užvakar čia miegojau. O dabar man ten reikia. Tai jei važiuočiau tiesiai į Alesundą, vėl atvažiuočiau iki Kazimiero, tai man reikia į kairę į Andalsnės ir čia yra mokamas tiltas, žinoma, ne dviratininkams, o automobiliams. Ir vienas pravažiavimas į vieną pusę kainuoja 90 kronų. Tai yra apie 9 eurai. Norėsi tiltu grįžti atgal čia, vėl nuskaičiuos 90 kronų ir atsiūs tau į sąskaitą. Man šitas negalioja ir šitas tiltas yra virš 2 km. Jo, tai rimtas tiltelis toksai. Tai jau net matot, koks dviračių takas, vos ne mašina, gali drąsiai, tiesą sakant, pravažiuoti. Viskas izoliuota, saugu ir free. Galvau kažkur pavažiuoti toliau, bet pravažiavau tiltą, žiūriu, kad čia superinė vieta. Parkingas, vanduo, dviračių takas, stalai, soliukai, nu ne čia, tenais yra žolytė, pležas net yra. Važiuojam, va, čia dviračių taku, pasižiūrėsim. Molas, čia tokia įlankėlė nedidukė padaryta. Čia matomai tas tiltas šviežias, nes kai žiūrėjau prie Google Maps'us, tai matosi dar prieš metus vyko statybos ir kiti reikalai.
Va, griliai, soliukai, vikevel užrašyta. O čia tas tiltas tolumoj. O čia va. Jau daryk, ką nori, žalytė nupjauta, staliukai. Aišku, čia tas kelias eina, ne pats stiliausias, bet turint omeny, aš manau, kad čia į vakarą, tai šokas valandos dviejų, tai jau bus nedaug mašinų. Na, bandysim ragauti žvėrienos. Kazys man įdėjo 5 skardinės, 3 iš jų sakė... Širnieną, nu žodžiu, žvėrieną, dabar neatsimenu net kas, bandom daryt. Riebaliukų, mėsytės, nu žodžiu, bus baltymų užkrova ant vakaro. Mėsytė. Taip, ačiū Kazį. O jums visiems iki rytojaus, o rytoj big day hebra. Rytoj pasiekiu trolių kelią. Ne tai, kad pasiekiu, o juo užminu. Rytoj nusimatęs 60 km, o kiek sukilimo net neįsivaizduoju. Tai... Rytoj bus nelengva dienelė. Rytoj puškuosim tikrai tą žodžio prasme. Iki. Can we talk?